TEDx Growth Conference. Man atrodo, trečia diena ir berods paskutinis pranešimas. Floyd Mayweather, jaunesnysis, beje visai nesiniai numirė jo tėvukas. Floyd Mayweather, 50 kovų, 50 po galais pergalių. Asmeninis turtas, maždaug pusę milijardo. Jisai turi virš 100 unikalių, kietų, kolekcinių ir ne tik laikrodžių. Brangiausias iš kurių 18 milijonų JAV dolerių vertės. Laikrodis 18 milijonų JAV dolerių vertės. Plus jam priklauso 9 dangoraižiai. Tausia, žmogus boksininkas, žmogus TMT, the money team, žmogus labai mėgstantis pinigus ir mokantis, iš vienos pusės mokantis su jais elgtis, iš kitos pusės sako, kad jisai labai mėgsta daryti štai taip. Pasipuikuoti ir visą kitą. Mes matom, jisai tos pinigus išleidžia, bet bičas tikrai moka ir gerai investuoti šitos pinigus. Aš žinau, kad nustebau. Iš tikrųjų nustebau, kada žiūrėjau jo pranešimą, aš galvojau, kad jisai bus pasipūtęs, kad jisai bus, kaip amerikiečiai sako, cocky. Bet ne, aš to visiškai nepamačiau. Aš pamačiau labai paprastą, labai sofistikuotą, vat, kaip čia pasakyti, tokį žinantį tarsi, vat, ką pasakyti, kaip elgtis, kaip save pateikti žmogų. Ir dabar su jumis, bičiuli, pasidalinsiu to 5 išvalgom iš pranešimo Granto Cardono TEDx Growth Conference metu nuo Floyd Money Mayweather. Važiuojam. Pirmoji išvalga labai labai įdomi. Jisai sako, jisai kovose yra visada blogiukas. Jisai visada tipo tamsioji pusėje. Kodėl? Visi žino, kas yra Supermenas, bet visi ateina pasižiūrėti į jo priešininką. Jisai sąmoningai pasirinko tokią strategiją, kai žmonės moka pinigus už tai, kad pamatyt, kaip jis bus nukautuotas. Ir aš manau, kad tas prasidėjo turbūt maždaug 20, 30, galbūt netgi kovų, žmonės realiai jau mokėjo pinigus. Jie mokėjo už tai, kad pasižiūrėt, kada bus Floydas Mayweatheris nukautuotas. Deja, to neatsitiko. 50-0. Štai toks yra oficialus Floyd Mayweather jaunesniojo rekordas. Antra išvalga susijusi su pinigais. Floyd Mayweather sako, aš neturiu vadybininko. Žinot kodėl? Nes aš nesidalinu pinigais su treneriais. Jo, jisai didelę dalį skiria savo pokalbį, savo pranešimo apie tai, kad jisai pats yra savo menedžeris, jisai derina visada kovas. Ir aš prisimenu tas derybas, kai jisai derino su McGregoru, kada įvyks kova ir jie finansiškai viską derino. Nu, ten buvo kažkas netikėtino. Kažkur internete sklinda tokie gandai, kad tenais, man atrodo, jisai gavo vos net 300 milijonų dolerių už tą kovą. Ten kažkokie tai buvo iš tikrųjų neįtikėtini skaičiai. Bet aš žinau vieną, kad kova tikrai buvo nebloga, kad McGregoras boksų ringė pasirodė irgi visai neblogai ir kad abudu, vienas laimėtojas, kitas pralaimėtojas, abudu surinko didelės pinigų sumas. Trečias patarimas nuo Floyd Mayweatherio skamba labai prastai. Sako, jeigu jūs norite būti protingesniais žmonėmis, viskas labai paprasta, apsupkit save protingai žmonėm. Kiek kartų mes esam su jumis jau kalbėję, ne, apie tai, kad jūsų aplinka įtakoja, koks bus jūsų gyvenimas. Anksčiau sakydavo, pasakyk man, kas tavo 5 žmonės, 5 tavo draugai, kurie nuolatos yra aplink tave, aš pasakysiu, kas tu esi arba kur būsi. Aš sakau kitaip, parodyk man, ką tu sėki Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e, kokius video žiūri, aš pasakysiu, kur būsi po 5 mečių. Vien tik tai žiūri bajerius kažkokius, tai hi-hi-ha-ha, prikolos, okei. Okay. Reiškia, visą gyvenimą juokausi, viskas okei. Okay. Bet po to nesaky, kad blemba kažkaip karjeroj nesiseka, blemba kažkaip nelabai santykiuose. Nes nieko neišmanot, nes jūs vien tik tai pažvengt, vien tik tai prikolai, bari, ha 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 ha. Floydas Mayweatheris sako, jeigu jūs norite būti protingesniais, apsupkite save protingais žmonėmis ir viskas. Kodėl? Todėl, kad protingi žmonės aplink jūs, jie kalbės įdomiom temom. Galbūt iš pat pradžių jums bus neįdomu, nes jūs sakysit, kas yra tie dividendai? Nesuprantu. Kas yra privilegijuotos akcijos? Ne, nesuprantu. Ir jūs nenorėsite būti kvailais, jūs pamažu, gali biškiai papasakot apie tą, gali tą? Aha. O iš kur tu šitą sužinojai? Alfredo Marshall'o knygą perskaitė, kokį vadinasi? Ekonu? Ok, Alfred Marshall? Ok, su, skaito. Apsupkite save protingai žmonėmis ir jūs irgi tapsite protingesniais. Ketvirta išvalga ir aš netgi dvi sujungsiu į vieną. Jisai sako, kad universas moka dirbti kitiems, o aš noriu dirbti pats sau. Ir plus,
Floydo Mayweatherio pagrindinė strategija arba pagrindinis tikslas tai padaryti pinigus būsimom kartom. Faktas, kad tiek kiek jisai dabar pinigų turi, jeigu jisai protingai viską investavęs, nupoglas netgi tuos 9 dangoraižius, jeigu netgi parduos visą savo laikrodžių kolekciją, aš manau, kad ten pinigų liks daug kartų į priekį. Bet tai buvo vienas iš jo tikslo. Ir jisai dar įvardino tokį dalyką, labai svarbu, ką tu darei prieš pasiekiant 50 pergalių ir 0 pralaimėjimų. Ir ką tu darysi po. Mes girdim ir jau girdėjom, esam girdėję ne vieną istoriją, kai profesionalūs sportininkai, krepšininkai, futbolininkai, amerikietiško futbolo atstovai, turėdami didžiulius turtus, tiesiog viską išvaistė ir užbaigė karjerą, sako, fuck me, I call bankruptcy. Jie bankrotą paskelbė. Kodėl? Todėl, kad nemoka elgti su pinigais. Floydas Mayweatheris, čia jau penkta įžvalga, Floydas Mayweatheris, 50% savo uždirbtų pinigų iš karto atsideda. Aš manau, kad yra štai kaip. Pavyzdžiui, jisai už kovą paima 100 milijonų JAV dolerių, sumoka mokesčius ir kada jau lieka tie grini pinigai jam, jisai pusę sumos iš karto atsideda. Štai kaip žmogus elgiasi su pinigais. Pas mus vis dar nėra Lietuvoje kultūros, finansinės kultūros. Mes nežinom, ką reiškia atsidėti pinigus. Mes nežinom, ką reiškia turėti finansinę pagalbę. Mes nežinom, ką reiškia investuoti. Amerikoje, jeigu aš neklystu, berods pagal vieną iš apklausų, berods netgi 86% arba vieną kartą, bent jau vieną kartą investavo, darė investicijas. Nes tai yra jau savotiška kultūra. Pas mus tai yra nepriimtina. Pas mus dažniausiai vis dar galvoje yra baimė, investuosiu, prarasiu. Bankį irgi nelabai turbūt laikysiu. Nafig, geriau laikysiu kešo. Kas yra infliacija? 2-3% per metus. Ne, 2-3%, nedaug. Klausyk, 10 metų jau laikai, ne? 10 tūkstančių eurų, 10 metų jau laikai. Paskaičiuok, kiek infliacijos praradai? Nu, užtat saugu. Ar tikrai saugu, kad tu išeidamas iš namų, palieki pinigus ir tikrai ten yra saugus tie pinigai ir niekas šitų pinigų, jeigu ką, nepasisavins? Ne, nu, tai pas mus viskas gerai, kaiminystė gera. Ar tikrai saugu? Nu, nelabai sunku. Nelabai saugu. Pogalais. Bičiuliai, finansinis raštingumas yra vienas iš tų dalykų, kuriuos aš skatinu kiekvienam iš jūsų perprasti, suprasti, kas yra pinigai, kaip jie yra uždarbiami ir kaip su tais pinigais reikėtų elgtis. Ką reikėtų daryti, kaip atsidėti dabar pensijai. Ok, jums 20 metų, kažkokie tai iš kito pasaulio atrodo pasisakymai. Pensija reikia, kaupti pensijai, reikia pamastyti, reikia susimastyti. Bičiuliai, jinai ateis gan greitai. Ir kada jinai ateis ir jūs sakysit, aš einu užtarnauto poilsio. Ai, štai kiek aš dabar gaunu? Ok, supratau. Finansinis raštingumas. Jeigu jūs dabar žiūrit šitą video ir jums yra kem metų, pem metų, galbūt netgi daugiau metų, išmokit patys, būtinai išmokinkit savo vaikus, išmokinkit savo anūkus. Nuo pat vaikystės reikia žmonės, vaikus mokinti pinigų amato, finansinio raštingumo. Kas yra pinigai, kas yra mokesčiai, kaip atsidėti, kaip gaminami pinigai, kodėl galima prispausdinti pinigų, kodėl anksčiau nebuvo galima, kas yra auksas, kada buvo pinigai pririšti prie aukso, kodėl yra nepririšti prie aukso, kodėl doleris yra pasaulinė valiuta ir kodėl dažniausiai visi tai bijo, kad doleris nukris, kas tada bus. Kodėl jeigu nafta krenta, taip yra negerai visam pasauliu? Arba ypatingai negerai tom šalim, kurios sėdi ant adatos naftos, ne? Pavyzdžiui, Rusija arba Norvegija. Arba kodėl, pavyzdžiui, Venezuela turinti didžiausius kiekius naftos santaupas, taip prastai gyvena. Pinigai ir finansinis raštingumas yra itin svarbu ir kiekvienam iš jūsų rekomenduoju perkasti šį amatą. Bičiuliai, tokios buvo top 5 įžvalgos iš Floyd Mayweather pranešimo Grant Cardone organizuojamoje Tennis Growth Conference. Bičiuliai, Grant Cardone, bičias turintis daugiau negu 300 milijonų JAV dolerių ir yra parašęs, man atrodo, 8 arba netgi 9 knygas. Esu perklausęs visas šitas knygas. 3 knygos, kurios man smarkiai įstrigo. Tai be abejo, The 10X Rule, If You're Not First, You're Last ir šita knyga. Sell or Be Sold. Šita knyga jau yra išversta į lietuvių kalbą. Jeigu jūs užeisite zidas.lt ir būtinai tai padarykite dabar, jūs apačioje surasite nuorodą į fizinių knygų pardavimą už geriausią kainą. Tokių kainų jūs niekur kitur nerasit, tik tai tame puslapyje. Jeigu jūs norite klausytis audio knygų, o ne skaityti, nes aš, pavyzdžiui, nelabai mėgstu skaityti, bet aš mėgstu klausytis. Tas pats tinklapis zizas.lt, užeikit, suraskit nuorodą, įveskit nuodos kodą ZIZAS ir gausite 30% nuodą šitai nuostabiai knygai. Apie pinigus, apie motivaciją, apie stimulą, apie rezultatą, apie tai, kaip siekti tikslų, jokių bullshit, jokių nesąmonių, jokių
Tu gali. Jokių šitų. Bičias yra pasiekęs viską savo kailiu. 300 milijonų JAV dolerių, nustabi šeima, graži žmona, dvi mažos gražios dukros, sveikas kūnas, pirštai jisai buvęs narkomanas, nepasisekęs smarkiai gyvenime, jisai viską pakeitė ir dabar dalinasi visą šitą patirtimį, visą savo išmintim ir praktiniais patarimais su kiekvienu iš jūsų, kurie įsigysit arba popierinę knygos versiją, arba audio versiją, audiotekoje, kuri ką tik pasirodė. Zizas.lt, nuolaidos kodas Zizas, 30% nuolaida. Bičiuliai, jeigu jums patiko šitos video, jeigu jums patinka mano tokie pamąstymai ir tokios top 5 išvalgos iš knygų, iš pranešimų įvairiausių, būtinai parašykit komentaruose ir būtinai pasidalinkit su draugais, nes tai yra ta informacija, kurios dėka jūsų smegenys dirba, čia atsiranda naujos neuroninės jungtis ir tai nėra ta medžiaga, kur pasižiūrėjai ir pamiršai. Tai yra ta medžiaga, kur išgirdai, blemba, Floyd Mayweather, 500 milijonų dolerių. Štai ką jis daro, jisai pusę pinigų atsideda. Mano turtas 1700 eurų. Kiek aš atsidedu? Nulį. Tai galbūt reikėtų susimastyti. Bičiuliai, jeigu šita informacija yra jums naudinga, parašykite ir pasidalinkite su draugais ir jau po kelių dienų vėl susimatysim štai čia. Iki.